Prasidėjus žiemos sezonui ir iškritus pirmajam sniegui, žmonės aktyviai pradėjo ruoštis artėjančioms šventėms. Lietuvos pašto komunikacijos departamento vadovė Ugnė Bartašiūtė teigė, jog kalėdinis laikotarpis paštui visada yra intensyvus. Na, o kadangi šiemet kalėdos bus kitokios neįprastai, tai yra daug žmonių artimuosius sveikins nuotoliniu būdu, tai reiškia jų siuntas. Na, tai atitinkamai diktuoja ir Lietuvos pašto prioritetus. Šis laikotarpis, tai pirmiausia, svarbiausias prioritetas yra mūsų darbuotojų ir klientų saugumas. Na, ir prioritetas, kad klientai mūsų gautų paslaugas, gautų siuntas, kaip įmanoma greičiau šitomis aplinkybėmis. Ugnė Bartašiūtė atskleidė, jog šiuo metu Lietuvos paštas fiksuoja kelis kartus išaugusį siuntų srautą. Ir tas augimas prognozuojama, kad dar augs ir piką pasieks kitą savaitę, likus savaitę iki didžiųjų švenčių. Tai matome ar ne visur su intensyvėjimą ir mūsų pašto skyriuose ar ne daugiau žmonių lankosi. Lietuvos pašto komunikacijos departamento vadovė tikino, jog šis laikotarpis yra rekordinis siuntų intensyvumo prasme. Šiame etape matome, kad didžioji dalis siuntų yra pristatomos laiku. Žinoma, likus mažėjant vis laiko iki šventinio laikotarpio galimi tam tikri vėlavimai, todėl labai raginame klientus, jeigu to ar to nepadarė, kalėdiniais siuntiniais pasirūpinti jau dabar. Nusidriekusias eilės prie Lietuvos pašto paskatino atsirasti ne tik didelis žmonių aktyvumas, bet ir dėl saugumo įvesti apribojimai. Tai yra ribojame žmonių skaičių, kuris gali būti pašto skyriuje vienu metu. Na, pavyzdžiui, Alytuje viename pašte vietoj 4 langelių šiuo metu veikia 2, kitame vietoj 2 vienas. Tad iš tikrųjų, kadangi yra bendras didesnis žmonių srautas ir papildomi ribojimai, tai gali tekti palaukti šiek tiek ilgiau negu įprastai. Mes suprantame, kad klientams tai kelia ar ne šiokių tokių nepatogumų, bet noriu dar kartą akcentuoti, kad viskas yra daroma siekiant apsaugoti ir darbuotojus, ir klientus. Na ir prašome tiesiog šiek tiek kantrybės ir supratingumo šio laikotarpio. Ugnė Bartašiūtė tikino, jog šiuo metu Lietuvos pašto prioritetas yra užtikrinti saugumą ir greitą siuntų pristatymą. Ar ne, jas taikome visose srityse, tiek pašto skyriuose turime tam tikrų pakeitimų, kaip ir minėjau, tiek kurjeriams ar laiškininkams įteikiant siuntas. Na, o šiuo laikotarpiu, kadangi fiksuojame ženkliai išaugusius srautus, tai iššūkis ir na, prioritetas taip pat pagrindinis yra laiku pristatyti visas siuntas mūsų klientams. Lietuvos pašto komunikacijos departamento vadovai teigia, visomis įmanomomis priemonėmis siekiama, jog siuntos kaip įmanoma greičiau pasiektų žmonės. Tai yra iš tikrųjų eilė tų priemonių, kurias taikome, kai kurias pradėjome taikyti ir jos pasiteisino jau ir pirmojo karantino metu. Na, kelios iš tokių būtų, tai mes kaip įmanoma daugiau siuntų stengiamės nukreipti ar ne į terminalus. Jeigu tuo metu terminalas yra užimtas, nukreipiame siuntą į kitą artimiausią galimą terminalą ar pašto skyrių, kad tiesiog klientas gautų siuntą kaip įmanoma greičiau. Kas liečia pašto eilės, tai iš tikrųjų stengiamės aptarnauti klientus ir pačioje eilėje, jeigu jie atsiima siuntą, na ir labai skatiname klientus naudotis ir mūsų savitarnos portalu, kur jie gali paprastai ir lengvai susiformuoti siuntas ir jas jau tuomet palikti pašto skyriuje, nelaukiant bendroje eilėje. Kalėdinis laikotarpis yra didelis išbandymas Lietuvos pašto darbuotojams. Tai bendrai kalėdinis laikotarpis paštui, na, nėra naujiena, mes kasmet jam ruošiamės ir tą pasiruošimą darome iš anksto, ar ne, dar nuo spalio mėnesio. Tai taip, šis laikotarpis intensyvesnis, bet atitinkamai ir mes imamės papildomų priemonių, ten, kur reikia, na, viena iš tokių priemonių yra, kad laikinai priimame papildomus darbuotojus ten, kur jų reikia. Tiek pirmasis, tiek antrasis karantinas paskatino žmonės keisti įpročius ir dažniau apsipirkti internetu. Taip yra greičiau, turbūt paprasčiau ir saugiau į namojų metu. Tą patį matome ir dabar. Na ir kadangi yra kalėdinis laikotarpis, apskritai žmonės perka daug daugiau, tai išties matome tą apsipirkimą internetinėje erdvėje tikrai labai augant sparčiai. Ugnė Bartašiūtė atskleidė, jog siuntas reikia išsiųsti dar šią savaitę, jų norima sulaukti iki kalėdų.
Pirmas dalykas, žinoma, yra greitis, išsiųsti siuntą kaip įmanoma greičiau. Antras dalykas yra nepamiršti teisingai adresuoti siuntos, kad ji tikrai pasiektų gavėją. Tai yra užrašyti teisingai adresą, nurodyti kuo tiksliau visą informaciją, kad siunta tikrai nebūtų jokios tikimybės. Indrė Grigalevičiūtė, Marius Šugunevičius, Dzūkijos televizija.